Šiandien mes išbandėme savo artimiausios aplinkos tyrimą ir lygiai taip pat su vaikais mes galime išeiti ten pat, netoli nuo mokyklos ir pasimokyti tyrinėti savo aplinką. Yra vienas variantas paimti mokinius iš klasės, nuvesti į mokyklos, kad ir kiemą ar kitą artimąją aplinką ir tenais parodyti, kas yra chemija, kas tiria chemija, kodėl ta chemija įdomu ir svarbu ir kaip ten žolė sąveikauja su žemė ir visus tokius. Atrasti. Reikia atrasti. Ir mokiniai turi kiekvieną kartą pamokoj, lauke, tyrimo metu kažką tai atrasti. Projekto tikslas buvo sukurti pradedančiųjų pedagogų kvalifikacijos tobulimo pirmaisiais darbo metais modelį. Ir dalyvavo išbandyme 30 pedagogų ir jų mentorių. Mokymai pradedantiesiems pedagogams vyko keliais etapais. Ir buvo 2 dienų mokymai ir stovykla. Stovykla buvo tarsi iš 2 dalių. Po savaitę laiko ir šiandien stovykla yra paskutinioji diena. Man šitie mokymai buvo neįkainojama dėl kelių dalykų. Pirmiausia, kad aš gavau žinias iš žmonių, kurie gyvena tuo, iš jų asmeninės patirties, nes lektoriai kalbėjo ne iš vadovėlių, o kalbėjo iš savo nueito kelio. Jie reflektavo, jie dalinosi žiniomis ir visa tai buvo padaryta labai pozityviai. Ir pacituosiu vieną iš lektorių, jis sako, vaikai, nesijaudinkit, sako, čia yra planas vienos geros pamokos. Ir jeigu jūs padarysite vieną tokią pamoką, kurią galite didžiuotis per metus, kitais metais jau padarysite 2, o po to gal iš karto ir 5. Kai pradedančioji pedagogė, aš pradedu suprasti, kad ne aš viena tokia, kad galiu kažko dar nežinoti, kad tikrai ne viskas aišku ir kad tos tobulos pamokos negali kiekvieną kartą įvykti. Labai panašios patirtis, tos pačios problemos. Pašneka, prieš tai mano, kad tik jiems vieniems tai nesiseka, tada supranta, kad visiems vienodai nesiseka. Tai toks bendrumas nesėkmiai ir tų nesėkmių pavertimas į sėkmę. Tai be jokios abejonės tokių mokymų turėtų būti daugiau arba progų susitikti jauniesiems mokytojams dirbantiems mokyklose turi būti nemažai. Ir turime dalintis savo patirtimi, ne tik vieną su kitais, bet ir atnešti tai, ką mes čia sukūrėme, patyrėme, atnešti savo mokyklą. Tarp žmonių užsimezgė ir dalykiniai, ir bendražmogiški ryšiai, ir jie negali tiesiog taip nutrūkti. Ir tai nėra vien gimtadienio šventimas ir parašymas ant Facebook'o sienos, ar ne? Tai jau yra kažkas giliau, tai yra poreikis būti kartu, mokytis kartu, eiti šito keliu kartu, palaikyti vienas kitą. Šioje projekto veikloje sukurtą modelį, įgytą patirtį, išbandytą naują metodiką galės naudoti visi pradedantieji pedagogai. Ugdymo plėtotės centras. Inovacijos ugdymui.